Sveiki. Balandžio 14. Man atrodo, praėjo jau 4 savaitės, kai prasidėjo karantinas. Laikas eina nenumaldomai ir karantinas tęsiasi. Neaišku, kada jis baigsis, bet dauguma žmonių galvoja, kaip čia bus, ką čia daryti, kas toliau. Ir laikas vis eina. Ir žiūrim, kad pasaulyje padėtis keičiasi, bet klausimas, kaip mes jaučiamės namuose, būdami tarp keturių sienų, prie televizoriaus, prie kompiuterių, prie išmaniųjų telefonų, prie planšetinių kompiuterių, ar dar kaip nors leisdami laiką. Taigi kiekvienas žmogus pasirenka savo veiklas, aišku, dabar yra nuotolinis darbas, žmonės dirba nuotoliniu būdu, kam tai leidžia sąlygos, bet laikas eina ir dauguma žmonių pradeda nerimauti. Tai, bet noriu, kad pasižiūrėtumėt į tai iš kitos pusės. Tai gali šitas karantinas turėti ir pliusus, ir minusus. Šiame filmuke norėčiau, kad kiekvienas iš jūsų apmastytų, kokiegi yra karantino pliusai. Ne minusai, bet pliusai. Taigi praėjo lygiai 4 savaitės. Kokius pliusus išvelgėme per šitą laikotarpį? Ar galime išvelgti pliusus? Kiek tų pliusų yra? Kiekvienas gali pats nuspręsti. Nes tie pliusai, jie visą laiką yra. Tik tai mums svarbu juos pamatyti. Aišku, yra kitas niuansas. Per šitas 4 savaitės žmonės galėjo matyti ne pliusus, bet minusus. Ir kas tada vyksta? Ogi tada vyksta, kad žmogus jaučia stresą, tą, ką kalbėjome pirmam video. Todėl labai svarbu, kad žmonės matytų pliusus. Matytų pliusus ir iškeltų juos. Reikia pastebėti, ką aš matau. Jeigu pasižiūrėsime į tą savo kasdienybę, į tos darbus, kuriuos dirbame, tikrai galime daug ką pamatyti. Tik klausimas, ką mes matome. Tie pliusai, iš tikrųjų, jie yra gražus oras už lango. Pliusai yra tai, kad galim paskambinti vieni kitiems. Gerai, kad yra šiuolaikinės technologijos. Galim matyti vienas kito veidus, šypsenas, netgi ašaras. Ir tai yra pliusas. Tai vat, tai pasistengim pamatyt mūsų kasdienybėje pliusus. Galbūt turime gyvūnėlių, su kuriais galim džiaugtis. Galbūt galim paskambinti senai matytiems draugams. Galbūt galim ilgiau pamiegoti, daugiau sportuoti, pasigaminti skanų patiekalą, skaityti, žiūrėti filmus, bendrauti labiau su artimaisiais, labiau
save paanalizuoti savo gyvenimą, savo tikslus. Ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi galim pamatyti be galo daug pliusų, o ne minusų. Šis karantinas mums suteikė labiau pažinti save, labiau suprasti tai, kokie mes buvome ir tai, kokie iš tikrųjų esame. Galbūt galim pakeisti savyje kažką, galbūt galim išmokti pažinti labiau save, pažinti aplinkinius, pažinti šeimos narius, kuriuos mes galvojam, kad pažįstam, bet iš tikrųjų, nors ir pažįstam, bet galbūt nematom jų poreikių, nematom jų norų. Gal labiau galim pažinti save konfliktinėse situacijose. Konfliktai tai yra irgi kasdieninė mūsų patirtis, ar tai būtumėm darbe ar šeimoje, nes kur yra žmonių, ten yra konfliktų. Bet per tos konfliktus, per patirtis, per džiaugsmus, per iššūkius mes labiau pažįstam save ir pažįstam artimuosius, pažįstam draugus, pažįstam gimines, kad ir su kuo bendrautumėm. Taigi šis laikotarpis labai svarbu, per šį laikotarpį labai yra džiugu, kad galim labiau suprasti, kas mes esam, kas aš esu. Nesenai praėjo Velykos, tai visus sveikinu su praėjusiom Velykom. Aišku, velykinis laikotarpis tęsiasi, tad Velykų šventės buvo dar viena galimybė pasidžiaugti. Tai tikiuosi visi savo šeimose, savo namuose buvote kartu drauge ir šventėte šias nuostabias šventas Velykas. Šiandien šaltoka. Pasidariau šiltos arbatos. Tikiuosi vėjas kameros nenupūs. Kaip gerai išeiti į gryną orą. Taigi noriu jums pristatyti visus planus, kokie bus planai mūsų šiame kanale ir koks kanalo tikslas. Taigi, kaip ir minėjau, pirmąjį filmuką padariau tiesiog šiaip. Tiesiog reikėjo padaryti tokią kaip ir paskaitėlę, bet paskui kažkaip pamąsčiau, kad reikia sukurti kanalą, kuris duotų kažkokį tai pažinimą, savęs pažinimą, kitų pažinimą. Ir esu jau numatęs keletą temų ateičiai, tai čia esu pasirašęs. Tai šiandienos toks filmukas tiesiog kanalo pristatymas ir kokios bus veiklos ateityje. Taigi vėliau norėsiu jum pakalbėti apie džiaugsmą ir laimę. Kas yra laimė, kas yra džiaugsmas. Tai čia greičiausiai bus kitą savaitę video. Vėliau apie materializmą. Kitaip pavadinti galima filmuką, kuris bus turėti ar būti. Kalbėsim apie meilę ir kaip išmokti mylėti. Dar padarysim visokių interviu su žmonėmis, kurie turi įkvėpimų, kurie moka džiaugtis. Tai aišku, jeigu karantinas baigsis, bendrausim su tai žmonėmis. Apie poilsį kalbėsime, kaip reikia ilsėtis. Galbūt kelionių pora bus. Labas. Apie bendravimo psichologiją, apie nerimą kalbėsim ir taip toliau. Taigi šis kanalas yra skirtas tam, kad galėtumėm kažką suprasti, kažką sužinoti, kažką išsiaiškinti. Tai tikiuosi tiems žmonėms, kurie norės žiūrėti šį kanalą, jisai bus naudingas.
kam įdomu apmastyti, pamastyti apie savo gyvenimą, apie tai, ką jis patiria, apie gyvenimo tikslus, prasme, paspauskit like ir subscribinkit šitą kanalą ir ateity bus dar daugiau visokių filmukų, video, per kuriuos mes dar susitiksim.